Cėsių scenoje sėdi mažasis Kybartų orkestras. Thank you.
Stop.
Tokelės dangos pusiaujas.
Mažasis Kybartų orkestras. Mažasis Kybartų orkestras. Pianavo Laura Zigoraitytė, kviečiam į sceną. Ačiū labai visiems, kurie mus klausė, tai bendrai. Tikimės pasimatymo dažniau ir galbūt kitais metais, galbūt kitoje erdvėje. Be galo smagu jūs buvo visus matyti. Thank you.
už nepakartojamą vakarą. Ačiū, gerą vakarą.